Kai žiema be sniego, o mums jau norisi, puošiamės kambarius snaigėmis. Kad jas pasigaminti, mums tai reikės popieriaus lapo, klijų bei žirklių. Imame A4 formato lapą ir sulenkiame jį lygiai pusiau. Tada perkerpame. Iš pusės A4 formato lapo gaunasi didelė snaigė. Vėl lapą lenkiame pusiau ir perkerpame. Iš tokio lapo gabalėlio gausi šiek tiek mažesnė snaigė, kurią mes šiandien ir gaminsime. Imame lapo kampą ir sulyginame kraštinės. Nukerpame likusią lapo dalį. Štai tokių atsiveriančių trikampėlių turime pasidaryti 6. Tuomet išsikirptus trikampėlius lenkiame dar pusiau. Ir taip sulankstome visus 6. Imame trikampėlį, atsukame išsiplėtusią dalį trikampio į save ir štai šitaip sukarpome maždaug vienodo pločio juostelėmis. Mano atveju gaunasi 4 kirpimai. Išskleidus popierių turėtų atrodyti štai taip. Klijuojame snaigę. Klijuoti pradedame nuo vidurio, patepame klijais ir prispaudę palaikome, kad sukiptų. Tada popierių apsukame ir klijuojame jau iš kitos pusės. Sekundėlę palaikome, kad sukiptų. Ir vėl verčiame lapą. Ir taip varteliojame, kol suklijuojame viską. Šitaip suklijuojame ir likusius 5 lapelius. Ir paskutinis etapas snaigės surinkimas. Klijuojame lapelius štai šitaip vieną ant kito, kol suklijuojame visą snaigę. Šiek tiek palaikome suspaudę, kad tvirčiau susiklijuotų. Kad snaigė būtų tvirtesnė, dar suklijuosime snaigės šonus. Suklijavę šiek tiek palaikome, kad neišsiplėstų ir klijuojame sekantį. Ir štai baigta snaigė. Grožis. Baltos, gražios, 3D snaigės. Galite pasidaryti didesnių, mažesnių, ar netgi dar mažesnių, papuošti sienas, ar lubas, ar netgi kalėdinę eglutę. Kitame video dar parodysiu, kaip pasigaminti kitokias gražias snaigės. Jei nesninga už lango, o jau norisi sniego, lai sninga namie.